Iki tokia mini bėdelė su fekalijomis nutiko. Jau tas, kas darė fekalą namo viduje, pagal namo seną projektą išvedė šitoj vietoj fekalą. Ir šitoj vietoj fekalą išvedė iš to tualetuko, tai čia. Ir realiai, tai ta prasme, principė gaunasi tokia nesąmonė, nu, vat aš parodysiu, kad mes nieko negalim kitaip padaryti, tik tais vat šitoj vietoj iš čia ateina vamzdis, iš čia ateina vamzdis. Ir jisai biški vat toliau nuo šitos sienos, šitoj vietoj mini šulinukas, tada mes važiuojam iki čia, tai yra iki šičia, čia darom šulinuką ir tada važiuojam iš karto iki čia kažkur, va kur šitas šulinys, tai iš karto va taip kiaurai iki čia kažkur šulinį ir tada nuo to šulinio eina į tą siurblinę. Pagrindinė mintis, tai tuoj va parodau, tai iš principo yra va tai va, kad vienas šulinukas čia pradžiai, antras už kelio, tada vienas tarpinis ir į tą siurblinę. Ar įmanoma, jūs autokede vis tiek matot, vat, užsidėti šitą atstumą ir realiai tarp jų padaryti tolygų, nu apie ten, nu kad 3D, nu bus daugiau, tai bus daugiau. Bet esmė tokia, kad tarp šitų dviejų išvidurinti atstumą ir įdėti čia tą šulinį. Tada, jeigu galit, sužymėkit nuo namo šito šulinio, nuo namo atstumą, siurblinės tada atstumą, ar nuo namo, ar nuo dar šito šono kur nors, nu kad galėtų tie tiesiog ir šito atstumą nuo namo kampo, kiek jisai yra, nu, kiek nutolęs, kad būtų. Tada čia turime pirtį, čia turėsim, nežinau, čia dar aišku mes biški su jumis ir dėliosim, bet iš esmės atrodo, lyg čia yra pirtis. Nuo kalno nusileidus, čia fekalų dar vienas tas, pavadinkim, siurblinė ir jinai tiesiai fekalą šitą liniją tiesiai į šitą šulinį veda. Tai, ką, nu, jeigu čia pasikeis netyčia taip toliau, tai mes į šitą šulinį turėsim su fekalu ateiti. Tai mintis va tokia pataisyti fekalų brėžinį šitame vat dalyke, kad to šuliniai, žinai, nu ir tų šulinių atstumus parodykit, būčiau labai dėkingas.